I'm going to talk a little bit today about the original vision that the Lord gave us. Ir Amanda dabar kalbės apie tą originalų regėjimą apie šitą grupę. Some of you may have heard this already, but for some of you it might be new. Kai kurie tikrai apie tai viską žino, o kai kuriem galbūt tai nuskambės naujai. But it's always good to have a reminder. Bet visuomet yra labai gerai pakartoti. To remember the direction and the purpose of why we're doing what we're doing. Atsiminti tą kryptį, priminti savo, kam, kodėl mes visą tai darome. So I'm going to give you a little bit of the history. Papasakosiu jums praeitį. And then we're going to talk about what the Lord said recently. Ir pasakysiu, ką viešpats sako dabar. And what I believe that he's telling us for the future. Ir ką aš tikiu, jisai kalba mums apie ateitį. I believe it was around 2013 or 14. Tai buvo kažkur 2012-13 metai. The very first time I came to Lithuania. Tai buvo pirmas kartas, kada aš atvykau į Lietuvą. The Lord had given me a vision and a word. Viešpats davė man regėjimą ir šalia to žodį. About a revival that would spread through Europe. Apie prabudimą, kuris nuvilnys per visą Europą. And it would start in Lithuania. O tas prabudimas prasidės Lietuvoje. And it would be a revival of holiness and consecration to the Lord. Ir tas prabudimas bus šventumo ir pasišventimo viešpačiui. Very similar to the revival that we talked about a month or so ago in Wales. Labai panašiai, kaip mes kalbėjom apie prabudimą Esbury prieš mėnesį ir panašiai. So a few years after that, Prophet John Harkey began to come to Lithuania with us. Ir metai po to pranašas Džonas Harkė kartu su jais važinėdavo į Lietuvą. And during one of those trips, the Lord spoke to him. Ir per vieną iš tokių kelionių viešpats tam Džonui prakalbėjo. That he was going to raise up 10,000 prophets from Lithuania. Kad viešpats pakels iš Lietuvos 10,000 pranašų, žinokit. And so we prayed about that word. We asked the Lord, what does that look like? Ir mes meldėmės viešpatę, klausėm, kaip tai atrodys, kaip. That's a lot of prophets that need a lot of support and training. Tai pakankamai labai didelis skaičius kiekis pranašų, kuriuos reikia apmokyti ir suteikti jam žinių. But the Lord really didn't give any more direction after that. Just said that this is what he was going to do. Ir viešpats tuo laikotarpiu mums davė nemažai tokių nuorodų, ką mums ir kaip daryti. So this past summer, sometime end of June, beginning of July. Šią vasarą, kuri buvo 2022 pabaigoje birželio, pradžioje Liepos. I was sitting at my desk and watching a prophetic training on Zoom. Sėdėjau prie savo darbo stalo, klausiausi kažkokį pranašišką pamokslą. I wasn't thinking about a word from all those years ago. Ir aš visiškai negalvoju apie tą žodį, kurį buvau gavus prieš daug metų. And the Lord said it's time. Ir viešpats pasakė laikas. That it was time to begin prophetic training in Lithuania. Laikas pradėti pranašišką tarnavimą Lietuvoje. And he was very clear as Dahlia and Becky and I prayed about what that would look like. Dalia, Bekė ir Amanda, jos trise meldėsi, prašydamos parodyti, apreikšti, kaip tas mokymas, kaip tai pradėti. He said that we would have class for 1 year on Zoom. Ir mums atėjo supratimas, kad turime daryti 1 metų mokslus kiekvieną savaitgalį Zoom. So we immediately began to pray and began to ask the Lord
what the timing was and when we should start. Mes iš karto pradėjome melstis, kad žinotumėm, kokiu laiku pradėti, kada tiksliai. And he began to speak another piece of that direction or message. Ir dar vieną dalį tos žinios pradėjo Viešpats kalbėti. And he showed me a picture of a wheat field, a field that was full of wheat. Viešpats parodė Amandai kviečių lauką pilną. And in the middle of that field, there was a big circle where the wheat had been pushed down. Ir to lauko viduryje buvo toksai didelis ratas, po kuriuo mes buvom spaudžiami. And the Lord said, "Create for me a resting place." O Viešpats sako, sukurkite man poilsio vietą. A place that can hold my glory. Vietą, kuri galėtų atlaikyti mano šlovę. And he took me to Isaiah, the book of Isaiah. Ir jis mane nuvedė į Izaijo knygą. Chapter 66. 66 skyrių. Izaijo. Yep, 66 verse 1. 66 skyrius, pirma eilutė. I should read, right? Yes, please, yeah. Taip sako Viešpats. Dangus yra mano sostas ir žemė mano pakojis. Kur yra namai, kuriuos jūs man norite statyti? Ir kur mano poilsio vieta? The heaven is his throne and the earth is his footstool. Dangus yra sostas, žemė pakojis. He's asking us to build a house, to build a place for the throne of heaven to come down. Ir jis prašo mus pastatyti tos namus, tą vietą, kur jo šlovė, jo poilsis ilsėtųsi tenai. And he started to show us how we are that place individually. Ir pradėjom klausti, ar tai mes asmeniškai esame ta vieta ar ne? But we also create that place in the spirit with our words. Juk mes irgi tą vietą kūrėme savo žodžiais, išsakydami tai.